Sveiki, esame Trakuose tradicinių amatų centre. Šiandien šioje laidoje nusikelsime į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikus, kuriuos siekė šis miestas. Pasakosime ne tik apie kibinus, ne tik apie Trakų pilį. Šiandien šioje laidoje daug įspūdingų karžygių laikų istorijų, tai to jau viską pasipasakosime. Taigi esame Trakuose ir šalia manęs yra Lina Leparskienė, kultūros antropologė, gidė, Trakų tyrinėtoja. Sveiki, gyvi, Lina. Labai diena. Ir pirmiausiai klausimas toks apšilimui. Kur skaniausi Trakuose yra kibinai? Skaniausi pas karaimus namuose. Jeigu turi pažįstamų karaimų, reikia tą progą pasinaudot kaip nors, nes jie turi savo švenčių, kurių metu kibinus kepa. Ir jie beje tarė kitaip, sako kibin. Ir yra netgi įsiteisinę tą savo kulinarinį paveldą, sako kibin, o visi kiti, jau tie kibinai, yra piragaičiai, jos galima ten įdarai, gali būti netradiciniai. Tradiciniai yra su gali būti su aviena, gali būti su jautiena, gali būti su variške, jeigu tai yra pasninkinis. O labai skiriasi tinklinėse kibininėse kibinas nuo kibino, kurį gamina karaimai. Aš trakietė. Visą gyvenimą iki 20 kelių metų gyvenau tiesiog nekesdama kibino. Jie man buvo tokie neskanus, kol nesusipažino su karaimais. Jūs, kaip užsiminėte, esate tikrai trakietė, tai jūs tikrai žinosit. Kas yra pagrindinis, jeigu jums reikėtų išrinkti vieną objektą iš visų Trakų, kas yra jūsų mėgstamiausias? Kas yra jūsų atspirties taškas šiame mieste? Gražiausias vaizdas į Trakus yra už Trakų. Kaip bebūtų ironiškai. Na, šiaip tarsi dar Trakų miestas, bet reikėtų nuvažiuoti iki Užutrakio dvaro sodybos ir nuo tos terasos mėgautis Trakų vaizdu. Nes tai yra, matai, ežerina, pilį, bažnyčią, kenesą, na, vat, šiek tiek netgi karaimų miesto tokį kamputį, na, visą tokio vizuališkai tobulą vaizdą. Ko, ar slepia kažkokia istorija Užutrakio dvaras šalia to, už savo viso vardo, bet to, kad ten yra labai populiari dabar vieta tarp visų nuotraukų gražių darytojų socialiniuose tinkluose? Taip, Užutrakis šiaip susijęs su Trakų raida labai tiesiogiai. Manoma, kad anksčiau kunigaikščių laikais, LDK, tai ta teritorija priklausė galbūt kunigaikščių Algirdui, šiaip labai daug kunigaikščių tokių pavadinimų yra. Ir manoma, kad ten buvo Algirdo sala. Nu, yra istoriniuose dokumentuose minima tokia vietovė. Yra Vytauto kalnas, Birutės kalnas, Jastučio kalnas, Jogeliškės, nu, va, tokių kunigaikštiško skambėsio kraštovaizdį labai daug. Ir manoma, kad ten galbūt buvo, na, Algirdo kažkokios tai valdos Vytauto laikais, jos atiduotos kilmingiems totoriams. Vytautas turėjo sąjungininkų totorių, jiems padėdavo, jie Vytautui padėdavo ir savo ištikimiesiems jau kariams, tiems vadams, suteikė aplink Trakus daug žemių ir jie jas valdė iki 17 amžiaus ypač daug, o po to jau pardavė, tada iš rankų į rankas jie tas pats Užutrakis, kol 19 amžiai atsidūrė Tiškevičių rankose ir jie visą tai sukūrė, ką mes turim. Trakai Lietuvoje yra žinomas kaip kunigaikščių miestas, ar ne, toks senovės Lietuvos miestas. Kas geriausiai atspindi šiame mieste visą didingą šio miesto istoriją? Pirmiausia, dvi pilis. Šiaip Trakų vardais vadinamos trys pilis. Yra senųjų Trakų, tie pirmieji Trakai, tikrieji Trakai, o toliau jau vystant gynybinę sistemą, pilis pradėtos, na, už perkeltos, ar ir vystant visą šitą sistemą, pilis pradėtos statyti ir čia, vat, ežerų apsupti, nes tai yra dar vienas būdas apsaugoti geriau tas pilis, natūrali vandens apsauga. Tai senųjų Trakų pilis jau ten, jos pati vietovė įspūdinga, ten apsupta fosa, ten tikrai primena tą Gedimino sostinės vietą, o Pusiasalio pilis, didžiulė, tikrai įspūdinga teritorija su piliakalniu ir Salos pilis. Jos tarpusavyje kadaise buvo susietos tiltais dabar čia per salas ir čia vyko toks procesas, na, valstybės kūrimo ir saugojimo ir gynimo, nu, tas valstybės kūrimosi ir vystimosi procesas, nu, viskas ten su karais susiję, jeigu kalbėti apie viduramžius, tai va tas pilis tai liudė, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo labai karinga tauta, karinga valstybė, imperija, plėtėsi ir didžiausios
pilis dabartinė Lietuvos teritorijoje yra būtent Vilniuje ir Trakose. Vilniuje rezidavo aukščiausias kunigaikštis, o submonarchas Trakose, valdydamas Žemaitijos visą kraštą per Trakų kunigaikštystę. Tos pilis liudija, kad čia yra valdovų rezidencijos. Kitos pilis Lietuva labai mažutės, toliau jau didesnės Baltarusijos ir Ukrainos teritorija, kur Lietuva buvo anksčiau išsiplėtusi. Tikriausiai nesuklysiu pasakydamas, kad Trakų pilis yra gausiausiai lankomas objektas šioje mieste, ar ne? Kiti tik su Trakų pilim ir sieja Trakus. Man kaip Trakų patriotui tai labai nepatinka. Aš jeigu galiu vesti ekskursiją apie Dama pilį, aš tą darau. Pilimi reikia grožėti šiek tiek iš tolo per kraštovaizdį. Tada patiri malonumą, bet įsivaizduokit, kad Trakus galima lankyti neužėjus, net nepamačius pilies ir pajusti irgi milžinišką malonumą. Aš labai džiaugiuosi, jeigu žmogus nenori ten keliauti. Tada geriausia įsodinti į valtelį, apiplaukti, papasakoti apie salas, legendas įvairiausius ežerų ir į pilį neužsukti. Jeigu save taip nuteiksi, kad ne pilis tavo tikslas, o pabūti Trakuose, kurios sudaro ir bažnyčia, ir cerkvė, ir Kenesa, ir Karaimų miestas, ir ežerų pakrantės, ir kiekviena sala, ir Užutrakio dvaro sodyba, ir aplinkinės kalvos, kurios kaip regyklošė puikiai funkcionuoja, tada bus prasminga kelionė į Trakus. Ar jūs galvojat, kad didžiausias stereotipas, kalbant apie Trakus, ir yra, kad tai yra tik Trakų pilis? Taip. Tai yra žalingas stereotipas ir man atrodo, kad jeigu į Trakus važiuojama tik pilies ir šitų kibinų, tai... Ir dar jeigu suvalgo kibiną su kokiu nors spanguolių įdaru ar ne, tai iš vis... Labai patarčiau į Trakus keliauti negreituoju būdu. Negreitasis būdas gali būti ir ekologiškas būdas. Trakus susisiekimas geras traukiniais. Pavyzdžiui, su vaikais gali netgi pasiskaityti apie tos Trakus garsiai, jiems papasakot legendą. Kaip Gediminas medžiodamas pamatė ten gražią vietą, jam patiko ir pastatė ten savo sostinę. Po to apie kunigaikštį Kęstutį, koks jis riteris buvo ir kaip kryžiuočiai jį gerbė, nepaisant to, kad jis buvo jų priešas. Na ir tą istoriją gali papasakoti ir galiausiai netgi sakyti, kad mes paragausime tokį patiekalą, kuris turi būti toks ir toks. Štai kibinas turi būti su aviena, nes mes kibiną turim dėka Karaimų, kurie čia gyvena nuo Vytauto laikų, o šita tauta ypatinga tuo ir tuo, jų tikėjimas toks ir toks, ir todėl mes kibinė negali būti kiaulienos, nes pagal Karaimų tikėjimą tai draudžiama. Ir į Trakus jau visam gyvenimu žiūrės kitaip, ne tik vartos, bet supras, kad važiuodamas Trakus, tu save gali tobulinti. Nenuostabu, kad šio pokalbio metu mes ne kartą jau kalbėjom apie Karaimus, kurie yra neatsiejama šio miesto dalis, jokia paslaptis. Ir aš noriu paklausti, kaip jie atsirado Trakuose ir ar šiuo metu žmogus, atvažiavęs, kaip jūs sakote, traukiniu į Trakus, pasižmonėt, galėtų atrast kažką, kas akivaizdu būtų Karaimų dalykas. Kažkoks pastatas, dar kažkas, Kenesa, bet ne kibinas, jau aptarim kibinus. Reikėtų, žinoma, jeigu pešiom perkeliaut visus Trakus, praeini bažnyčią, atsiduri miesto centre, kuri žymi Švento Jono Nepomuko koplytstulpis toks aukštas. Ten buvusi turgavietė, miesto centras. Pagal Karaimų tokį požiūrį į Trakus, nuo to stulpo prasideda jų miestas. Nes pagal valdovų privilegijas suteikiamas nuo 15 amžiaus vidurio, Karaimai čia turėjo savo atskiras Magdeburgo teises, išskirtinės. Jie patys tvarkėsi savo visus ūkio reikalus ir tiesiogiai atsiskaitydavo valdovui. Tai yra mažas pusiasalis, miestelis ir du miestai, du su Magdeburgo teisėm. Vienas krikščionių, kitas Karaimų. Ir vat nuo to stulpo, Karaimai vadina jį tiesiog stulpu, nes jis pagal savo religiją neturi šventųjų, jau prasideda tokių karaimiškų elementų. Pirmiausia, kas krenta akis, tai medinė architektūra su trim langais. Jis yra apipenta pasakojimais, kurie šiek tiek galimai yra poetiniai ir gidų tokie
prigalvoti, galbūt ir kai kurių karaimų šiek tiek patobulinti apie tris langus. Esą jie perteikė karaimų būdą ar istorinę tapatybę. Esą vienas langas Vytautui, kitas Dievui, nes kitas svečiui. Ir rodo, kad jie vaišingi, istorija menantis ir Vytautą gerbiantis. Na, ir žinoma, tikėjimas į vieną Dievą, nes monoteistinė religija karaizmas yra. Tiesa ta, kad tie langai yra caro laikų palikimas, nes po daugybės karų, ypač po Napoleono, irgi miestas degė, medinis miestas, trakai, visi daug negandų būdavo, ypač gaisrų, 19 amžiuje buvo perstatoma ir vyravo tipiniai projektai namų. Ir karaimai kaip bendruomenė, na, vienas pasistatė panašų namą, kitas, galbūt tie trys langai, irgi kaip simbolis ir panašumas į jų maldos namus Kenesą, irgi norėjo taip statytis. Na, ir susiformavo tokia unikali karaimiška gatvė, kuri buvo 19 amžiaus palikimas. Kaip atrodė Vytauto laikais ir anksčiau, nu, mes negalim tiksliai pasakyti. Na, ir žinoma, pagrindinis akcentas yra ta Kenesa. Kenesa iki pat 20 amžiaus pradžios buvo vadinama sinagoga, nes karaizmas susijęs su judaizmu, bet panašiai, bet kaip yra krikščionybėje, katalikybė ir reformatai, tai buvo judaizme atsiradęs toks judėjimas prieš Talmudą, kad būtų tik grinasis senasis testamentas. Nuo semitų žodžio, ką skaitau, karą, tą tuo tikiu. Ko dabar mes nepamatysime, bet galėjom pamatyti prieš 50 metų ar išgirst, tai anksčiau čia vien karaimai beveik gyveno, nes tai buvo jų bendruomenės teritorija. Po sovietmečio viskas išsibalansavo ir dabar čia turistus mato nebe karaimus, bet karaimų šeimos dar gyvena, pagal veidą būtų galima pažinti tamsesnių bruožų, tai tikrai nepanašus į lietuvius ar lenkus, bet anksčiau dar kitėdavom kitą kalbą, tai visai kitaip tą tiurkų kalba ir šventės kitos kalendorius patekdavai į kitą pasaulį. Kiek yra karaimų dabar likę Trakuose? Šiaip Lietuvoje jų yra apie 200, jau aš ten net nesiryštų dabar tiksliai skaičiuoti, nes kasmet labai iš tikrųjų daug išeina jų ir mažai gimsta. Trakuose gyvena, na, grubiai tariant, apie 40. Bet ne tik šitoj vietoje pasibarsti. Mes prakalbom apie karaimų maldos namus, tai pakalbėkime apie krikščioniškosios maldos namus. Yra Trakų pilis, yra Užutrakio dvaras, yra daug vietų, bet tarkim bažnyčios. Kokios išskirtinės jos yra Trakuose? Švenčiausios mergelės apsilankimo vardo ir Švento Jono Evangelisto vardo bažnyčia yra viena seniausių Lietuvoje, funduota Vytautu. Ir jinai mini, ko trakai irgi spūdingi, jie mini laikų lūžį. Vytauto laikais Lietuva iš tos lietuviškos religijos perėjo į katalikišką. Ir Vytautas rimtai ėmėsi to darbo, katalikint Lietuvą, ir savo įvaizdį kūrė. Ir šita bažnyčia, kur yra Trakuose, jo tėvonyje, skiria jai ypatingai didelį dėmesį, panašu, kad statė tie patys meistrai, kaip ir pilį. Ir freskos buvo ir pilyje, ir bažnyčia, pilyje neišliko, bažnyčia kai kur išliko, tai ten galima prisilies prie Vytauto tiesiogiai. Bažnyčia buvo pagrindinis objektas, dėl kurio čia žmonės keliaudavo. Ir keliaudavo gausiai ir pėsčiomis. Tai buvo vienas svarbiausių piligrimystės centrų Lietuvoje. Mes apie tai esam pamiršę. Iš tikrųjų, čia toks naujesnis faktas. Taip, bet jau dešimtmetį daugiau Vilniaus arkivyskupijos jaunimas organizuoja žygius piligriminius, atkuriant tą seną tradiciją. Bet pirmoji piligrimystė Lietuvoje vyko būtent iš Vilniaus į Trakus. Tai buvo 17 amžiaus pati pradžia. Garsėjo Trakų bažnyčia tuo, kad čia tas stebuklingasis paveikslas pagal legendą Vytautui krikšto proga dovanotas Bizantijos imperatoriaus Emanuelio Paleologo antrojo, ir jinai turi tokį pavadinimą Nikopėja, iškės pergalės nešančioji, ir jinai turėjo padėti Vytautui nuo prieš apsiginti, o Vytautas galbūt turėjo padėti Bizantijos imperatoriui irgi apsiginti nuo jo priešų. Čia tas dovanas tokios diplomatiniai gestai. Tas paveikslas tapo priminimu, kad to meto tautai, jeigu mes kalbam 17 amžiaus žmonės, kad būta laikų tokių va didingų. Tas paveikslas priminė Vytauto laikus. Pilis tuo metu buvo griuvėsiai, o paveikslas priminė Vytauto laikus. Tol, kol pilis atstatyta, bažnyčia buvo svarbiausias objektas. Dabar mes ją apeinam, bet būtina užeiti.
sakot, piligrimystės kelias iš Vilniaus į Trakus, čia tokia labai smulki piligrimystė, čia yra viso labo 15 km gal. 25, jeigu taip daugiau. Praeitais metais aš pati pirmą sykį praėjau tą piligrimystę, pirštą gerokai taip susitryniau. Tikrai vienos dienos piligriminis žygis taip tonizuoja. Prakalbom labiau apie tai, kaip galima aplinkui Trakus vaikščioti, ar ne, ir... Yra daug gamtos objektų, yra Varnikų pažintinis takas, yra šiek tiek toliau Velnio duobė. Ką siūlytumėt pati aplankyti aplink Trakus, nes iš tikrųjų pamatyti yra daug ką. Į Varnikus tikrai šaunu keliaut ir tik patarčiau vengti savaitgalių. Na, vis tik, jeigu keliaujame gamtą, tai galbūt reikėtų daugiau santykio su gamta negu su žmonėmis. O iš tikrųjų tai unikali vieta, kur visai šalia Vilniaus ir tiesiog labai turtinga rūšimis. Sengerės elementų, tiesiog vieta, kur tokia mažai paliesta civilizacijos yra Varnikai. Tas takas praveda pro vaizdingas vietas, pro Ilgelio pelkę, bet reikia turėti omeny, kad tas takas iš dalies apsaugo nuo žmonių dar vertingesnės vietas. Nes jeigu žmonės visur įsileisi, tai pabėgs tada visi paukščiukai ir gyvūnai. Prasminga tikrai keliauti į Aukštadvario regioninį parką. Jie labai pasistengia ir įvairių takų sukurt, pažintinių maršrutų, ten internete užėjus, ten gali rasti ten protėvių taką, ten ilgus, gali visai dienai surasti, kaip pražygiuot ar dviračių pravažiuot. Ir tie žemėlapiukai parengti tikrai patogu. Aukštadvaris, na, šaunuoliai. Tai į Aukštadvarį jau galima savaitgaliais važiuoti, kaip sakyti, į Varnikus negalima, tai... Ten labiau išsiblaškysi, nes čia tik 4 kilometrų toks takas, o ten jau ir 7, ir 8, jau taip nebesusistumdysi. Galiausiai Trakus atvažiuoja taip tuo greituoju būdu pavartot, o į Aukštadvarį jau tarsi ilgesnis kelias, jau ten taip masiškai nelekia. O gamta ten, na, neišpasakytai graži, nes kalvos, kalvelės ir visa šitie dalykai labai pozityviai jau mokslininkui rodyti veikia žmogaus sąmonė, psichika, tai atsipalaiduoti ten yra pats tas būdas. Ir beje, jeigu į Trakus kas nors keliauja tų kibinų, tai ten yra kakorai. Vietinis kas produktas. Kas tai yra? Nes jau skamba iškart intriguojančiai. Tai yra lietuviškas tradicinis patiekalas, būtent tuose kraštuose labai paplitęs, dzūkiškas. Tai yra bulviniai tokioj tešloj, su mėsos įdaro kopūstų, gali būti grybų įvairios. Kiekvienam kaime šeimininkės dar savaip išradimų darydavo. Toks patiekalas, taip lietuviškai skamba. Bulvės ir viduj kažkas. Yra ir Velnio duobė, mes paminėjom, kodėl po galais Velnio, kodėl, kokia legenda už to slypi? Vidurio Dzūkijoje yra tokia koncentracija, tokių Velnio duobių, jų yra daugiau. Šita pati garsiausia, ir vadinasi, ten škelėtų. Škelėtai, šalia dar yra ežeriukai, kurie škelėtais vadinami. Ir jeigu taip iš aukšto žiūrėt, tai sakoma, kad ežeriukai kaip akis, o šita duobė kaip burna. Nu, tokia, žinai, tarsi kelionė tokia į anapusinį pasaulį. Mes turime dar Aukštadvarį, sugrįžkime prie jo. Kuo ypatinga šita vieta ir ką gali žmonės ten pamatyti? Aš šiaip pakankamai, na, nedažnai galbūt, bet kokius 2 kartus per mėnesį ten pravažiuoju ir man visada patinka. Man visada jauku, visada smagu, nes ten yra tokia tikrai graži gamta. Ką galit papasakoti apie šią vietą? Kelias, jeigu važiuot iš Trakų, taip tarsi ir neišvengiamai, jeigu iš Vilniaus, tai yra vienas seniausių kelių, minimas ir kryžiuočių kelių aprašymuose, nes taip pakeliui į kryžiuočių ordiną. Tai keliai egzistavo ir, žinoma, pakelėse statydavo gynybinius įtvirtinimus. Na ir kur dabar yra Aukštadvario piliakalnis, panašu, kad ten liudija archeologiniai, visi duomenės, kai ten stovėjo, tikrai buvo mediniai įtvirtinimai ir ypač intensyvėjant jau kovoms su kryžiuočiais, ten jie buvo tvarkomi, pertvarkomi ir pavojų metu ten žmonės galėjo persikelt. Ir šitas valda priklausė didiesiems kunigaikščiams. Įdomesnė istorijos dalis eina, kai didieji kunigaikščiai jau Žygimanto Senojo laikai jau jis padovanoja tą dvarą šalia jo besivystantį miestelį, Leckė giminiai. Čia iš Rusijos pabėgėliai buvo bėgo nuo caro Nikolajaus Rusčiojo nemalonės ir pelnė malonę čia mūsuose. Ir tai Leckė pradėjo vystyti miestelį ir patį dvarą ir pastatė ten Dominikonų vienuolyną. Jo išlikė yra va, toks gan įspūdingas pastatas, istorinis miestelį vidury 17-18 amžių primena ir tų pačių Leckių tokia bažnytė.
kėlė. Tie didikai tarsi vystė miestą, o miestelį ir prie jų miestelis įgavo ir savo tas teisės miestelio. Tai buvo ne tik dvarvietė, bet ir miestelis jau nuo 16 amžiaus antros pusės. Ir tų Malevskių palikimas yra Aukštadvario, vat kaip mes čia turim Tiškevičių palikimą, tai jie turi Malevskių dvarą. Medinį gražų dvarelį su parku. Tame parke manoma, kad lankydavosi Adomas Mickevičius. Žinodami tą faktą, tarsi vieną mažą lūpį skyrė Adomo Mickevičiaus vardą. Pranciškus Malevskis buvo Mickevičiaus bičiulis, filomatas. Beje, Trakai yra tokia didelė šventviečių koncentracijos vieta, jeigu kalbėti apie seną lietuvišką prigimtinę religiją. Ir ta liudė daugybė įvairiausių vietovardžių, jeigu Aukštadvaris turi daugiau oficialiai patvirtintų mitologinių vietų, kaip Velnio dobė, ten akmenys šventi, Alkakalniai, tai Trakai oficialiai turi vieną patvirtintą vietą, nes ten kasinėja vienas pirmųjų toks archeologų Vandalinas Šukevičius, ten rado įvairių įdomių dalykų ir nuo to patvirtino tarsi ten anksčiau melstasi. Tai yra Arakalnis. Nuo Trakų, reiks nepatingėti šiek tiek paėti porą kilometrėlių ir dabar ta vieta bus tvarkoma, takas sutvarkytas geriau ir ten vidury to Arakalnio yra iš tarybinių laikų tokia koncerto aikštelė, tai ten irgi įvairiausių dalykų vyks. Jis šiaip vadinama dabar Rėkalniu, nes kadangi Trakai yra toks kraštas, kur patyrė slavų kalbų įtaką ir dauguma gyventojų tiesiog iš lietuvių kalbos perėjo į lenkų ir gudų, būdinga nukasti kartais balsės. Tai iš Aro kalno, iš Arakalnio, virto Rakalnė, o vėliau lietuviai vėl atlietuvino Rėkalnis. Ir tas Rėkalnis atsirado nuo to, kad įsipynė į bendrą Trakų padavimų tokį ratą. Esą čia rėkdavo Vytauto baudžiami bajorai. Ir čia apie to Vytauto bausmes salos yra irgi prisipildžiusios tokių legendų. Jeigu pas jūs dabar atvyktų iš užsienio koks nors bičiulis ar bičiulė, kur pirmiausia nusivestumėt? Į kurią vietą? Labai mėgstu pusiasalio pilį. Mes apie ją mažokai dar kalbėjome. Tai yra tokia daugybė etapų statyta ir kadangi viena pirmųjų mūrinių pilių, tai matosi visi eksperimentai, kaip mokytasi statyti mūrinės pilis. Mes lietuviai mokėme statyti iš savo priešų kryžiuočių. Tarp karų vykdavo ir taipus momentai, per tos taikius periodus visi būdavo meistrų mainai, žinių mainai ir taip toliau. Tai vat pilis tų mainų pasiekmes. Pusiasalio pilis, joje yra piliakalnis, kuris turi pavadinimą, į kurį įsiminė būtent karaimai, tai Birutės kalnas. Nes karaimai tokie tikrieji vietiniai, toliau čia keitėsi įvairius gyventojų karaimai, išlaikė įvairią atmintį, jie atsiminė, kad Arakalnis Aro kalnas, Arakalnis Nerėkalnis ir Birutės kalno pavadinimą. Birutė primena ką? Didysis kunigaištis Kęstutis pamilo Vaidilutę iš Palangos, Palangoje yra Birutės kalnas ir pasigrobėja, atsivežė į Trakus, jinai tapo Vytauto motina. Birutė galėjo tikrai čia reziduoti. Šitą Birutės kalno. Ir retai čia kas turistai užeina, dabar vyksta restauravimo darbai ir bus pritaikymas užlipimui į tą piliakalnį. Daugiau kas tikrai keliaušia, bet man visada patikdavo turistus šiaves, nes jie tuščia. Čia ūžia avilys, o ten tikra tokia oazė, istorinio paveldo objekto, tokia romantiška vieta užlipinto Birutės kalno, ežerai matosi. Dar vienas yra istorinis neaptartas Trakų paveldas, kaip atvažiuoja į Trakus ir ieškai, kur prisiparkuoti automobilį ir išlenda žmogelis ir sodybėlė, sako, pas mane 2 eurai per visą parą. Tai šitas yra labai puikus įspūdingas. Iš užsieniečio girdėjau atsiliepimą, kokie draugiški gyventojai kviečia pas save į svečius. Iš tikrųjų, tą kiemą kviečia. Taip. Tai iš tikrųjų, man labai įsiminė jūsų mintis, kad yra labai daug žmonių, kurie į Trakus atvažiuoja pavartoti tiesiog. Atvažiuoja, pavartoja, išvažiuoja. Tai aš tikiuosi, kad su laiku, ir aš tikiuosi, kad ta situacija gerėja, kad žmonės atvažiuos ir pajus šiek tiek labiau šį miestą, nes šis miestas turi papasakoti iš tikrųjų labai daug ir jo apylinkės. Tai ačiū Jums už pokalbį, iš tiesų sužinojau labai daug istorijų ir ačiū Jums. Ačiū Jums. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas.